mergos, jeigu bus merga su timpom, styla kedais ir kokiu džemperiuku, tai jinai taip šoks bardakę ar materialistį ant baro taip, ir ten visi bus laimingi. Bet jeigu tu ateisi su sportiniu mėgstiniu, tai tu jau nebeeisi. Ir pavyzdžiui, vasarą, tai vasarą jūs primeskit. Vat sakau, mergos varo tūsint ten timpas, kedukai ir taip toliau, o bachūrams reikia tais marškiniais ten, bet prakaituoti, nes tu neįleisi tiesiog į klubą. Dar šitas skirtumas bėsina, nes kodėl tu šitoj vietoj nuolaidžiauji buvo mergoms nightlife.